Daugelis būsimų mamyčių kruopščiai ruošiasi vaikelio gimimui, renka kūdikio kraiteliui reikalingus daiktus, informaciją apie jo priežiūrą ir be abejo nuo kūdikio ir mamos neatsiejama kasdienį procesą žindimą. Visos tikisi, kad tai nebus sudėtinga, tačiau neretai pačioje žindimo pradžioje dažna mamo užklumpa rūpešiai susiję su laktacija, dar nesusiformavusiai žindimo įgūdžiais ar kiek per anksti gimusio kūdikėlio nepajėgumu ištraukti pienelio. Minėtais atvejais specialistai rekomenduoja pagalvoti ir apie tokį daiktą kaip pientraukis. Išsirinkti pientraukį prieš gimdymą ir jį turėti labai rekomenduoju dėl tokių priežasčių kaip neprognozuojamos priežastys. Pavyzdžiui, vaikelis gimsta anksčiau, jis nepajėgus ištraukti pienelio, tuomet pientraukis yra būtinas. Kitas dalykas, kai pienelio pačiom pirmom dienom prisikaupė pas mamą per daug ir tada kūdikėlis springsta nuo pieno, tai tam, kad jį galėtum pamaitinti, reikia prieš tai nusitraukti, kad patogi srovė būtų kūdikiui. Su tuo sutinka ir mama Tatjana, auginanti metukų sūnų Nikita. Moteris džiaugiasi, kad pasikliovė savo pažįstamų patirtimi ir nuo pat pirmųjų dienų gimus sūneliui pientraukis buvo po ranka. Kiekvienas pieno lašas yra brangenybė. Ir tą kiekvieną pieno lašą mes norime neišmesti, o sunaudoti, tai nusitraukia mamos ir į šaldytuvą ir paskui gali naudoti prireikus. Pientraukis reikalingas mamos nepriklausomybei padidinti nuo kūdikio, nes visą laiką prisirišęs prie kūdikio negali būti, yra daugybė reikalų ir kartais mamai tinka pasitraukti nuo kūdikio ir tada irgi pienelį reikia surinkti tam, kad paskui jį sumaitinti arba kaip tik pienelio prisitraukti ir turėti rezervę, kad išėjus mamai būtų kuo pamaitinti. Nemažiau svarbu įvertinti, kaip dažnai pientraukis bus reikalingas ir kokiais atvejais. Tai padės apsispręsti, kokį mechaninį ar elektrinį prietaisą rinktis. Ir naudojau rankinį, nes aš manau, kad elektrinio man nereikėjo dėl to, kad aš nusitraukinėjau jį vieną, du kartus per dieną, bet manau, kad tos mamytės, kurioms reikia jo pastoviai, ir jeigu, tarkim, vaikas neima krūties ar panašiai, tai reikėtų, manau, elektrinio, nes iš tikrųjų su ranka nusirpti tai yra labai, labai didelis darbas. Elektrinis pientraukis labiausiai tinka toms moterims, kurioms kūdikį tenka maitinti iš buteliuko arba derinti kombinuotą maitinimą, tai yra žindyti krūtimi ir iš buteliuko. Tačiau ne viena mama sutiks, kad dar negimus kūdikiui yra sunku išsirinkti pientraukį, nes nuspėti, ar teks jį naudoti dažnai ar ne, turbūt neįmanoma. Idealu, kad šalia elektrinio pientraukio būtų ir detalės, kurios lengvai elektrinį pientraukį paverstų mechaniniu. Tais atvejais, kuomet atsitinka tokie dalykai, kaip nėra elektros arba jūs esat kelionėje ir elektros lizdas nepasiekiamas, tai kad jūs irgi galėtumėt nusitraukti pienelį pagal jūsų suplanuotą laiką. Renkantis pientraukį, vertėtų atkreipti dėmesį ne tik į jo funkcionalumą, bet ir į ergonomiškumą. Ar apgaubintis krūtį gaubtas turi masažinės pagalvėlės, kurios stimuliuoja laktaciją ir padeda pienui lengviau tekėti. Įgudusios mamos, naudodamos rankinį pientraukį, nesunkiai reguliuoja pieno tėkmę. Pradžioje stimuliuojamas pieno išsiskyrimas, o vėliau jis intensyviai ištraukiamas. Neturint įgūdžių, tai sudėtinga, tačiau jei elektrinis pieno surinkimo prietaisas yra dvifazinis, tuomet tai padaryti nebus sunku. Pientraukis turi atkartoti natūralų žindimo procesą, kuris susideda iš dviejų fazių. Tai yra pirmoji, kuomet skatina pienelio išsiskyrimą, ir antroji fazė, kuomet jau pienelis bėga greitai ir kūdikis tikrai godžiai valgo. Vis tik yra moterų, kurioms pasinaudoti šią mamyčių dalę palengvinančią priemonę nepavyksta. Priežasčių gali būti keletas. Retesnės yra techninės problemos. Itin retai nutinka, kad pientraukis tiesiog fiziologiškai netinka mamai. Tačiau viena dažniausių problemų, kurias tenka spręsti laktacijos ir žindimo specialistams – psichologinės. Mamoms tiesiog sunku atsipalaiduoti. Joms specialistai patarė tai daryti ramioje aplinkoje, šalia miegančio vaikelio ar tiesiog mintimis galvojant apie jį. Tad visoms mamytėms linkime atsipalaiduoti ir išsaugoti kiekvieną pieno lašą, kuris išties labai reikalingas jūsų mažyliui.